Manęs namie laukia tokia 4 metų dukrelė ir man labai daug dalykų apie Dievą dabar atrodo truputį kitaip nei anksčiau. Anksčiau daug atrodė, kad žinau, buvau perskaitęs labai daug visokių knygų ir turėjau pasidarę savo tokių kažkokių tai tokių nepajudinamų paveikslų ir mano dukrelė turi tokią dovaną, mes visi turim savo dovanas. Kažkokias, kurios nėra mūsų dovanos, Dievas mus apdovanoja tokia dovana, kuri labiausiai naudinga greta esantiems. Paprastai jau taip yra. Ir kartais mums patiems sunku suprasti, kas mumise tokio yra, bet tie, kurie aplinkui, jie gali mus turėti kiekvieną dieną kaip tokią Dievo kalbinimo priemonę. Ar ne? Paprastai mes galim apie savo gyvenimą įsivaizduoti, jog esame pakeliui į didesnę tikrovę, mes esam gimimo stadijoje, gimimo procese. Ir kai vaikas gimsta, kūdikį ištinka, jeigu viskas gerai, jeigu tai yra namai, jeigu aplinkui yra mylinti žmonės, ištinka vienas konkretus patyrimas. Kai mama ir tėtis pamato kūdikį, tada mamoje ir tėtyje atsiriša toks naujas gebėjimas daryti kvailokai atrodantį, bet labai gyvą reikalą. Jie staiga virsta į tokius maždaug ir lenda, ar ne, veidas į veidą. Kažkaip tai, šiaip gatvėje mes taip nesielgėme ir labai keistai pasijustumėm, jei kažkas prie mūsų prieitų ir pradėtų daryti tai. Bet vos tik tais ryšys yra gyvas, prasideda labai gyvas santykis. Ir tas vaikelis, mes žinom dabar iš mokslininkų tyrimų, kad vaikas jai neturi pirmo impulso, kuris trunka bent kažkiek kalbinimo ir to veido. Pradžioje turbūt mato 2 taškus ir tokį plyšį, bet ko mes siekiame, ko mes norime, šituo va tokiu prisikišę visi lenda kaip įmanoma arčiau. Ne, dabar baisu pagalvoti, jeigu dabar mano mama taip darytų su įsivaizduok, ar ne, tavo subėga močiutės, tetos ir visas prie tavęs prilindusios vando kažką. Bet iš to kūdikio reikia jį atgaivinti tam tikrą prasme. Yra labai didelė bėda, jeigu vaikas gimsta ir jis atrodo, kad nekvėpuoja, atrodo, kad kažkas neveikia, atrodo, kad širdelė neplaka. Ką mes darom? Mes iš karto yra kažkokios priemonės, trina, gaivina, kad būtų gyvas. Bet žmogus, Jėzus sako, nėra gyvas vien duona. Žmoguje yra kito tipo dar gyvybė, kurią jei nepažadinsi, žmogus netampa žmogumi. Vaikai, kurie auga tarp gyvūnų ir praleidžia ten, pavyzdžiui, 5 metus, 6 metus, galit pasidomėti, yra tokių vaikų, jie jau daugiau ir nesugeba iš tikrųjų tapti pilnesniais žmonėmis, nes gyvūnai nežiūri į akis, gyvūnų pasaulyje gali būti net agresijos bruožas, jeigu tu žvelgi tiesiai į akis, ar ne, ir kažkas nenubunda tame žmoguje. Ir mes taip pat kažkaip tai šitam dvasiniam pasaulyje, mes fiziniam pasaulyje, mums aišku, ką mes darom, mums atrodo, nieko mums neaišku, bet mums atrodo, kad mums aišku, mes atsimušinėjame į daiktus, bandome juos pažinti, bandom sužinoti, kaip geriau pasigaminti maistą, kaip ilgiau nepasenti, kaip susiremontuoti dantis, kaip nesusipykti su kaimynais, neperpjauti vienas kitam gerklės ir kažkaip tai tvarkytis šitam vat, mūsų regimui tikrovai. Bet dvasiniai tikrovai gali būti, kad mes esam kaip lavonai, esam kaip negyvi žmonės. Ir jeigu fiziniai tikroviai guli lavonas, tu iškart supranti, kas yra ne taip. Ir sakai, ar yra dar šansų, kad šitas negyvas žmogus atgytų. Ir jeigu jis atgytų, jis galėtų gyventi žmonių karalystėje. Jis galėtų gyventi su mumis. Jis galėtų turėti, čia toks krikščioniškas žodis, bendrystės ryšį su greta esančiais. Ir mes tokie vat, fiziškai gyvi žmonės turime tą bendrystės ryšį vieni su kitais, atrodytų ar ne. Bet kažkas nutinka mūsų gyvenime, yra tokių momentų, kai mes supurtome ir mes liekame vieni ir įvyksta tavo paties sąlytis su didesne gelme, kuri gyvena tavyje. Tai yra tokios brangios akimirkos, jos nevyksta labai dažnai. Todėl, kad mūsų visas visuomenės mechanizmas sutvarkytas, kad tu kuo mažiau dėmesio skirtum sau, kuo mažiau dėmesio atkreiptum į tai, kas tu esi, koks tavo gyvenimo tikslas,
pirk, parduok, pirk, parduok, pirk, parduok, vartok, vartok. Ir tu įsisukęs į tą ratą ir taip yra su mumis visais. Bet kartais nutinka toks prašviesėjimas ir žmogus pajunta sąlytį su savo vidinė gelme. Ir labai dažnai pajunta, kad ten trūksta gyvybės. Mes, krikščionys, kalbam apie tai, kad svarbiausias ir nuostabiausias dalykas būtų, kad Dievo dvasia apsigyventų mumyse. Jėzus, atsimenat, sakė, kas tiki mane, iš to vidaus plūs gyvojo vandens srovės. Ką jis turi omenyje? Aš nežinau, bet jaučiam šitą dalyką, ypatingai jeigu žinom, ką reiškia būti ištroškusiam, gerokai ištroškusiam. Ir Jėzus kalba žmonėm, kurie žino, kas yra dykuma. Ir tas gyvojo vandens rovės ne tai, kad tu dar gausi iš išorės papildomo kuro savo gyvenimui, bet tavyje atsiveria šaltinis, kuris maitina ir tave, ir visus aplink esančius. Ir ten evangelistas sako, jis kalbėjo apie savo dvasę. Tą dvasę galėtumėm įsivaizduoti kaip Dievo genai, Dievo gyvastis, Dievo rūšies gyvenimas, o kad jis apsigyventų mumyse. Bet kartais mums atrodo tas kalbėjimas toks keistas, nes kur yra ta dvasė? Ta dvasė yra turbūt netenai, ir netenai, ir netenai. Nes jeigu tenai, tai tada kinam yra į kitą pusę. Ir dangus neturėtų būti kažkur į tą pusę, tai nėra geografinė lokacija. Tada tu galvoji, kaip tai suprasti. Dvasia smelkia viską, Dievo dvasia palaiko kvarkus ir visą kvantinio lygmens fizikinę tikrovę. Nėra jokios šitoj visatoj dalies, kurios nepalaikytų Dievo dvasia. Ir mes taiga kalbam gauti Dievo dvasę, gauti Dievo dvasę. Kodėl tada jinai nėra mumise? Ir ką reiškia artėti prie Dievo, į kurią pusę reikia eiti, jei Dievas yra visame kame? Ir gal galėtumėm įsiklausyti tai, ką Paulius apaštalas sako apie mūsų dvasę, apie mūsų sielą. Nes kalbam apie dalyką, kuris atrodo yra visur. Na, kaip oras. Bet jeigu tu esi lavonas, tai oras yra aplink tave, oras yra tavyje. Nu, jis yra, bet ar tu gebi jį įkvėpti? Ar tu gali pasisavinti patį geriausią dalyką, kuris galėtų teikti gyvybę šitam organizmui? Šitam organizmui tas dalykas yra uždarytas, nes organizmas neturi gebėjimo kvėpuoti. Gebėjimo, na ir kas, kad egzistuoja saulės šviesa, organizmas neturi gebėjimo pasisavinti vitaminą D, nes yra negyvas. Akys negali matyti šviesos, nes jos yra negyvos. Ir čia mes kalbam apie tai, kad reikia gydytojo. Reikia tokio gero gydytojo, kuris žinotų, kaip mane pažadinti. Kaip mano sielą pažadinti taip, kad jį gebėtų pradėti kvėpuoti, kvėpti Dievo dvasę. Ta žodis dvasia, jis labai prasmingas, dvelkti. Turim lietuvių kalboje, sakom, dvėsti, ar ne? Bet turim omenyje gyvūnus, bet vis dėlto atiduoti dvasę, dvelkti, kvėpuoti. Dievas kvėpė gyvybės dvasę, ruach hebrajiškai, ta dvasia, dvelkimas. Ir kai mes patiriam, kad mūsų šita siela yra stokojanti gyvybės, iš kur mes tą žinom? Mes visi ateinam iki taško mūsų gyvenime, kur jai užtenka šiek tiek valios sustoti ir užtenka išminties realiai įvertinti savo situaciją. Tu staiga esi pats su savimi ten vienas ir supranti, manyje nėra amžinojo gyvenimo, manyje nėra nemirtingumo, aš negaliu savęs prikelti iš numirusių, aš iš savęs negaliu netgi rasti jėgų žengti kitą žingsnį, gyventi dar vienus metus čia. Ką kalbėti apie gyvenimą apščiai, o kad būtų gerasis gydytojas. Ir tas Jėzus Kristus. Dievas tapė žmogumi,
Mes tikime, kad pats Dievas tapo žmogumi, kad galėtų prisiartinti prie mūsų labai realiu būdu. Jis yra gerasis gydytojas. Kai mes kalbam apie evangelizaciją, gerąją naujieną, geroji naujiena yra, tu gali tapti gyvas. Geroji naujiena nėra, kad Dievas pagaliau atėjo čia, nes jis visada čia buvo, bet tu gali tapti gyvas ir jis daro tavo gaivinimo veiksmą. Mes kaip esam tokioj greitojų pagalboj. Žmogus, kuris supranta, kad jam trūksta Dievo, yra labai paprastas veiksmas. Dieve gelbėk, Dieve gelbėk, Dieve gelbėk. Mes šiaip nemokam melstis. Kas iš mūsų moka melstis? Nežinau, mes nemokam melstis tol, kol neatsiduriam tragiškoj situacijoj, kur raitomės ant grindų ir mes jau nieko negalim pasakyti. Ir tada prasideda tikroji mūsų malda. Dieve, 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 Dieve gelbėk. Aš atsimenu vieną tokį juokingą nutikimą. Buvau Romoj. Ir vienas bičiulis, Romoj buvo antrą kartą. Ir kažkaip tai, nu žinai, nemoku italų kalbos ir labai gera, kai yra kažkoks draugas, kuris gali tau viską parodyti. Ir vienas bičiulis sako, tai gal nori pralėkti su tokiu motoroleriu, bet tas motoroleris ten, kur važiuoja 120, žodžiu, pakankamai greitas. Ir sakau, na, gerai, noro neturiu, bet mėginam. 9 vakaro atsisėdu ant tos galinės sėdynės ir staiga itališko vairavimo ypatumai iš vidaus. Jis nardo 100 km/h. Eismas nerealus. Kas buvo Italijoje, gal žinot, jokios ten taisyklės negalioja. Ir aš pirmas iš karto akimirkas galvoju, ką aš padariau. Tai yra didžiausia klaida mano gyvenime, nes gyvas tikrai neliksiu. Ir staiga jis lekia ir du automobiliai ir jis neria per tarpą. Ir man atrodo, tai ką, dabar mano kojytės taip ir į tas abi pusės ir nulėks. Hū, pralėkėm, gerai, staiga posūkis, tunelis ir atrodo, o įsikabinės į kas ten, tas rėmas, rankenos tokias galvo išplėš dabar iš pečių rankytės, liks tos rankytės ant to mopedo, kūnas ten tikšis kažkur tai. Ir visą laiką be perstojo. Staiga, iš širdies gelmių šaukiausi tas viešpatės, viešpatė, išgirsk mano balsą tavo, tėve mūsų, kuris įdangoj, tas šventas tavo vardas, atėjo tavo karalystė, atėjo tavo valia. Ir vyksta nesuvaldoma, nenustojanti malda. Ir staiga man toks nušvitimas. Prieš tai 3 dienas vaikščiojau po senasias katedras, apaštalų kapai, pamaldžiai ten suklubdavau, kažką sakydavau Dievui, jaučiausi, kad meldžiuosi. Ir gal palauk, tai tu liurbi, tu tenai meldėsi, va dabar tu iš tikrųjų meldiesi. Apimtas siaubo ir tada sustojom, nulipau, kojos dreba ir sako, na kaip, fainai, nu sakau, ačiū, kad išmokėjai mane melstis. Priminė, kas tai yra. Bet iš tikrųjų, mes, jei malda mums yra naudinga, tai, o Dieve, Dievas turbūt turėtų mus nuolat laikyti nežmoniškam strese, nes tada mes jau tikrai meldžiamės. Bet kas nutinka, kai tu sakai, Dieve gelbėk, Dieve gelbėk, ir tu iš tikrųjų turi tai omenyje, tai jau nekaukė, tai jau tu gali nuogas būt, iš tavęs gali juoktis visas pasaulis ir tu kaip tas aklas, kuris jautė, kad Jėzus eina pro šalį ir iššaukė, Jėzau, Dovido sūnau, gelbėk mane, ir visi jį tildė ir jis rėkė dar garsiau, jam vienodai švietė, nes jis žinojo, kad jei ne tas, kuris ten eina, kokios alternatyvos? Kas iš mano gyvenimo, kas aš pats savy esu, dar 20 metų ir iš manęs tiesiog vėl atomų krūva ir baigta, ir jeigu ne jis su savo, su kuo, ir jis ateina kaip geras gydytojas, ir jis daro dirbtinį kvėpavimą, jis paliečia tavo lūpas meilės pabučiavimu, tas kvėpimas, dvasia, dvelkimas, jis gaivina tavo gebėjimą įkvėpti. Jis atsineša kažkokį dievišką, kaip tas vadinasi, ekvibra, kažkoks toksai, kur ir tavo širdis pradeda judėti. Jis žino, kaip užvesti žmogaus sielą. Jis padaro kraujo perpilimą. Jis įdeda į tave savo kraują ir tu pirmą kartą gyvenime ta dvasia, kuri buvo visur aplinkui, ji buvo virš tavęs, po tavim, prieš tavio, už tavęs, viduje ir ji buvo tau kaip neegzistuojantis dalykas, nes lavonui, na ir kas kad iš čia yra?
Bet jam neegzistuoja visa šita tikrovė. Jam nėra saulėlėdžio, jam nėra saulėtekio, jam nėra vandens, jam nėra McDonald'o, jam nėra maisto, jam niekas neegzistuoja, nes jis neturi gebėjimo gyventi. Ir tas Jėzus atneša gebėjimą įkvėpti. Jis atgaivina tavo sielą, jis atgaivina tavo dvasę. Ir žmogus sako, aš nežinau, nemoku protu paaiškinti, kas įvyko. Bet tada, kai ten ant kelių aš visas drebėdamas šaukiausi Dievo, staiga mano horizontas pasikeitė. Staiga nauji duomenys, staiga atrodo, kad mano siela pradėjo kvėpuoti, atrodo, kad aš buvau labai mažam kambary ir mane išmetė į milžinišką naują erdvę, kur aš nieko nežinau, nieko nepažįstu. Aš tik žinau tas šešių raidžių žodį Dieve, Dievas ir nesuprantu, kas jis yra. Bet tas Jėzus sako, kaip geras tėvas, aš jaučiuosi apkabintas, mane ištiko džiaugsmas ir dabar jau mano skausmai, mano išmėginimai, nesvarbu, kas mano gyvenime būtų, aš gyvas. Didžiausia dovana, kokia gali nutikti. Bet gyvas tu tampi kitos rūšies gyvybė, kurią sunku paaiškinti. Ir mes, krikščionys, sakome, kad Jėzus Kristus yra pirmas egzempliorius šitoj kūrinijoj tikrai gyvo žmogaus. Žmogaus, kuris pilnas gyvenimo. Jis turi tikrą veidą. Nes mes nei vienas neturim tikro veido. Mes mėgstam sakyti, kad mes asmenybės, bet asmenybė yra laisvas žmogus, kuris žino, kas jis yra. Ir jis geba būti atviras kitam. O mūsų veidas labai dažnai yra kaukių rinkinys. Tai yra kaukių rinkinys, kažkokios programos, kurios įdėtos į mus, mus programuoja visa mūsų daugybės tūkstančių metų istorija. Ir mes jaučiam, kad mes sakom, mes turim laisvą valią, mes galim pasirinkti, mes turim labai mažai laisvos valios, lyginant su vieninteliu, kuris turi pilną laisvą valią ir gali tą laisvą valią tikrai pilnai gyventi meilę, kaip banaliai tai beskambėtų. Nes tai giliai širdyje mes jaučiam, kad didžiausias džiaugsmas mus ištiktų, jeigu mes gebėtumėm būti tokie laisvi, kad nelaikytumėm savo gyvybės svarbiausių dalykų. Būtumėm tokie laisvi, kad gebėtumėm atiduoti savo gyvenimą už kažką, kas yra svarbiau. Mūsų mamos tą jaučia. Juk mama, linkėdama viso ko geriausio savo sūnui arba savo dukrai, ką iš tikrųjų turi omenyje. Gal neįsisąmonina, bet nejaugi kuri nors mama galėtų palinkėti savo vaikui, tu tik žiūrėk savo gyvybės, tik lik gyvas svarbiausia, bet kokia kaina. Kai reikės, kai iš tavęs bus reikalaujama meilės aukos, pasinaudok visais, kuriais tik įmanoma, bet tik gyvenk dar 20 metų ilgiau, ar čia toks mamos palinkėjimas vaikui? Iš esmės, bet kuri mama sako, jei mano vaikas gebės atiduoti savo gyvybę iš meilės, nors tai skausmingiausia, kas gali man nutikti, aš manau, kad mano pastangos neveltui, ar ne? Ir mes didžiuojame savo vaikais, kai jie sugeba tą. Jėzus yra pats laisviausias žmogus, jis geba tą daryti. Ir kartais mes žiūrime į jį ir jis yra tas pavyzdinis žmogus, kuriame Dievo meilė, Dievo gyvastis gyvena pilnai ir tas kryžius tą rodo. Jis yra toks žmogus tarp dangaus ir žemės. Ir todėl jis yra taip stipriai atsistojęs žemėje, kaip tik tai įmanoma, nes tik tas, kuriame gyvena Dievas, pradeda tikrai gebėti pilnai gyventi ten, kur jis yra. Gyventi ne šešėlių karalystėje, ne iliuzijose, bet gyventi tikrą gyvenimą ir atsigręžti pilnai į greta esantį žmogų. Ir suprasti, kad mes visi susiję. Mums labai sunku paaiškinti Jėzų Kristų. Aš pradėjau nuo savo dukters ir nuvažiavau kažkur tai į šalį. Bet taip jau yra, ta Dievo tikrovė mus pranoksta taip stipriai,
turbūt milijoną kartų daugiau, nei mes pranokstam savo vaikus. Vakar dar žaidžiau slėpinių su dukryte, jos vardas Teresytė, na ir jinai mėgsta žaisti. Ir dažniausiai tos slėpinės yra tokios, sakau, aš skaičiuoju, eisiu tuo ieškot. Vienas, du, trys, keturi, jinai nubėga kažkur pasislėpę, sako, a, jau, aš spintoj. Kaip? Tai, bet dabar turi būti ieškojimo dinamika, aš jau iš anksto žinau, kur ji yra. Ir mes sakom, kaip čia Dievas žino iš anksto mūsų pasirinkimus, bet apsimeta, kad nežino ir leidžia mums kažkaip tai, ir aš einu aplink tą spintą, kur Teresytė, kaip keista, kur ji dingo, aš jos ten nematau, ir ji tenai toj spintai, pasislėpo, Dievas neranda manęs, kaip gerai, patiria visą gyvenimo džiaugsmą. Ir aš, kaip sako amerikiečiai, play along, žaidi kartu, padygrivai aš, ar ne? Ir Dievas kažkaip irgi taip pat. Jėzus, pavyzdžiui, kalbėjo apie neapriepiamus dalykus palyginimais. Kartais tam, kad netidus žmonės nieko neišgirstų, nes kaip mes galime įvertinti, ką gaunam, jeigu mes visiškai esam kažkur tai kitur, bet savo mintimis ir savo gyvenimu, bet labai dažnai ir tam, kad mes geriau suprastumėm, apie ką mes kalbam. Žmonėm visada neaišku, kas yra Dievas. Kaip su juo bendrauti? Gal mes sakom, Dievas yra visur ir mums savaime atrodo, kad čia jau geras dalykas. Tai nėra savaime geras dalykas. Na gerai, Dievas visur, o ką jeigu tu nepatinki Dievui? O ką jeigu jis prieš mane, o jeigu jis visai manęs nepalaiko, o jeigu jis nėra geranoriškai nusiteikęs mano atžvilgiu, tai aš neturiu jokių šansų. Tai yra baisiausia, kas gali nutikti, nes pasislėpti nuo jo neįmanoma. Ir Jėzus atėjo su žinia, kad Dievas myli žmogų. Žmogaus mylėtojas yra. Ir jis sako palyginimą, labai paprasta, bet mes jį iš karto suprantam. Apie sūnų, kuris įžeidė savo tėvą, atstūmė savo tėčio meilę, išėjęs prašvilpė visus savo palikimo pinigus su kekšėm, darė whatever, kas jam į galvą šovė, ir staiga vieną dieną jis ten ėda keulių tą jovalą, visas ten tuom purve ir supranta, kad jis kažkur netem pateko, kur jis planavo. Jo gyvenime buvo kitoks planas, jis įsivaizdavo, kad čia bus kitoks scenarius, bet jis yra ten, kur yra. Ir viskas. Ir geriausiai būtų, jei aš galėčiau grįžti į tėvo namus, bet ar tėvas mane priims? Ir Jėzus sako, kad tėvas pamatęs grįžtant į tą sūnų, o sūnus galvoja, gal tėvas mane priims ten, kur nors bent kažkur. Tėvas išbėga pirmas, apkabina, užmauna žiedą ant piršto, aprenkit jį gražiausiais drabužiais. Ir mes iškart suprantam apie ką, iškart tai palengvėja. Nejaugi tai tiesa. Nejaugi Dievas žino, kas aš ir kur aš. Nejaugi Dievui rūpi, kas yra mano gyvenimas. Ir ne tik rūpi, bet jis linki man gero. Ir jeigu jūs kas nors turit savo vaikus, ką jūsų vaikai gali tokio padaryti, kad Dievas, kad jūs jų jau nemylėtumėt. Jėzus kalba apie tuos prakilnius dalykus tokiais labai paprastais žodžiais. Ir man šį vakarą reikėtų tai paaiškinti maždaug, ką reiškia, kad Jėzus Kristus yra Dievas ir žmogus kartu. Teologijoje, nu tokia reiškia, žmonės, kurie mėgsta leis daug laiko mąstydami apie tuos dalykus ir mėgina kažką protingesnio pasakyti, sako, jis yra ne šiaip žmogus ir ne tik Dievas, jis yra Dieva žmogis. Toks keistas labai darinys, ar ne? Nei vienas iš mūsų nesam, o čia staiga naujo tipo būtybė, jis ir Dievas, ir žmogus. Ir mes nelabai įsivaizduojam, kaip tai įmanoma, bet gal įmanoma įsivaizduoti, ką tai reiškia mums. Tai jeigu jūs dar nepavargot, labai aš perskaitysiu iš Evangelijos Jono pasakojimo apie Jėzų, trečios skyriaus, vieną ištrauką. Ar gyvi? Žiūrėjom, tvarkoj, gerai. Buvo vienas fariziejus vardu Nikodemas, žydų vyresnysis, jis atėjo naktį pas Jėzų. Na, naktį, nes, žinai, taip patogiau, nieks nemato. Ir kreipėsi į jį, mokytojau, mes žinome, kad esi atėjęs nuo Dievo.
Nes niekas negalėtų daryti tokių ženklų, kuriuos tu darai, jei Dievas nebūtų su juo. Ir Nikodemas, ir Jėzus iškart į tai reaguoja. Čia žmogus atėjo su interesu. Ir aš nežinau, kur jūs esat savo kelioniai, nepažįstu jūsų asmeniškai, tik tais kai kuriuos. Ir kaip jūs čia atėjot, kaip jūs čia patekot, kodėl jūs čia esat. Gal mama liepė kam nors, gal, o gal yra noras sužinoti daugiau, gal staiga yra noras, gal liko ten gyvybės kažkokios įkvėpto, kaip norėčiau įkvėpti. Ir tu ateini kaip tas Nikodemas. Ha, aš žinau, kad tu, Jėzau, esi ypatingas, bet kas tu esi? Ir Jėzus iškart reaguoja į tai. Ir jis eina prie reikalo, jis neina aplinkui, jis iškart prie reikalo. Iš tiesų sakau tau. Kitaip tariant, Nikodemai, to klausimo užtenka, kad tu sužinotum patį ypatingiausią šitoj visatoj dalyką. Jei kas negims iš naujo, negalės regėti Dievo karalystės, kitaip tariant, Dievo tikrovės. Nes tais laikais gyvendavo žmonės karalystėse. Ir Nikodemas, galvoja, keistai pasisuko pokalbis, ir kaip suaugęs žmogus, kuris masto logiškai, iš karto jis reaguoja. Tai bet Jėzau, kaip gali gimti žmogus, būdamas senas? Argi jis gali antrą kartą įeiti į savo motinos įsčias ir dar kartą gimti? Jis supranta, kad Jėzus sako, Nikodemai, tau reikia gimti dar vieną kartą. Nikodemas sako, what do you mean, ką tu turi omenyje, apie ką tu, Jėzau, kalbi? Ir Jėzus sako, aš iš tiesų sakau tau, jei kas negims iš vandens ir dvasios, negalės įeiti į Dievo karalystę. Ir mes tik kalbėjom, kad Dievo karalystė yra visur, bet ne kiekvienas iš mūsų esam toje Dievo karalystėje. Kaip ir ta saulė, ir tas oras, ir tikrovė yra visur, bet lavonas nebūtinai patiria šitą tikrovę, nes neturi būdo joje gyventi. Ir Jėzus tęsia, kas gimė iš kūno yra kūnas, o kas gimė iš dvasios yra dvasia. Ir nesistebėk, jog pasakiau tau, jog jums būtina gimti iš naujo. Ir taip, taip, įdomu, čia taip kažkaip atrodė, atėjom pailsėti ir kažką sužinoto dabar myslėmis staiga išgirdom viską, bet iš tikrųjų turbūt mano dukrytė paaiškintų tą labai paprastu būdu. Mūsų namuose yra triušiukas, triušis beje labai fainas gyvūnas, jį vakare paleidė, problema, kad jis graužia laidus ir stalo kojas, bet stalo kojas gali paukoti, laidus gali pakelt, bet triušis nevagė dešrų nuo stalo, nes nesugeba užlipti, jis daug fainiau nei katinas šia prasme, tikrai toksai, jeigu nekandas markiai, yra triušis. Ir yra dar narvelis, ten yra du džungarijos žiurkėnai, irgi labai mėly tokie, labai mėgsta aguonas valgyti, prisikiša pilnus žandus ir jiems labai labai patinka ir netgi gali pabūti tavo ant delno. Ir jie kartais mato, kaip aš su žmona pasidarom vakarę savo šventę, dukrelį užmiega ir tada vakarienė prie žvakių, ne visai jau taip dabar gali, nepilnavertiškumo kompleksas apimti kai kurios, bet ne, tiesiog įsipilam arbatos ir žiūrim filmą. Ir tie žiurkėnai ir tas triušis, jie mato tą filmą ir jie mato, kas vyksta. Tai man šiaip patinka fantastika ir science fiction. Bet mano žmonai patinka tai, ką mes ir žiūrim kiekvieną vakarą. Čia yra tokia dinamika. Ar jūs kada nors pagalvojate, kodėl, žinot, kaip santuokos sakramentas būdavo naudojamas, taip vadinamas anksčiau, ar ne? Moterystė. Ir tu galvoji, tai mano žmona įėjo į moterystės sakramentą, o aš irgi įėjau į moterystės sakramentą, priėmiau moterystės sakramentą. Tai čia šitoj dinamikoje labai gerai pasimato.
Kažkokie ten Hallmark filmai yra tokie, kur visada tas pats siužetas, išvažiuoja mergina arba vaikinas į kažkokį mažą kaimą, ten susitinka savo širdies draugą ar draugę, tada reikia aukoti karjerą arba meilę, bet ir būtinai pabaigoje tu jau žinai, kas bus ir vis tiek tu žliumbi, nu nesąmonė, gėda net ir pasakyti, jau žinai, ką jie daro, žinai, kaip jie tas stygas tampo, nu yra kažkas ir, o, pabaigoje vaikelis, žinai, žiūri ir net jokinga, nejaugi ir kartais lažinamės, žliumsim pabaigoje ar ne, bet... Bet ką žiurkėnui reiškia šitas vaizdas? Žiurkėnas voliojusi savo ten pjuvenose ir staiga, kas ten vyksta, sėdi žmonės ir žiūri ilgą istoriją. Mano dukrytei istorijų užtenka trumpesnių, žaidžiam vilką ir avytę. Kasdieną vis tas pats, ji bėga, o aš gaudau. Dabar sudėtingėja žaidimas, aš apsimetu, kad aš negyvas, jis pribėga, o, sako, dviese Lena guli. Smirda ar ne? Nesmirda. Tai tuoj atsikasiu ir jinai, ir tada aš atsibundu atseit ir jinai sako, kaip įsigandau, tada jinai apsimeta negyva, tada aš einu. Tai, ir tai kartojasi ir kartojasi ir kartojasi, bet dukrytė daug sudėtingesnė už žiurkėną. Žiurkėno gyvenime kartojasi iš vis maži dalykai. Yra riešutas, yra aguonos, aišku, sunku įsivaizduoti iš vidaus, kaip žiurkėnas jaučiasi. Ir čia staiga tam ekrane vyksta kažkokia ilgai trunkanti dinamika, ir kitos rūšies du atstovai žiūri ir žiurkėnas mato spektras emocijų, yra absoliučiai pranokstantis žiurkėnišką gebėjimą į kažką tai jausti. Ir žiurkėnui darosi įdomu, jis sako, kas ten lentynose, tos tipo knygos. Aš žinau, kad kvepia skaniai ir būtų smagu pagraužti, bet kai Dalė Ulevičienė skaito tas knygas, kartais matai, kad jinai susirūpina, kartais joje kyla kažkokios emocijos, kartais ašarą nubraukia. Kas tai yra? Kas tai per nepasiekiama tikrovė? Ir žiurkėnui pradeda daryti, kad yra kažkas daugiau nei vien urvelis su riešutu. Žiurkėnas sako, kaip man patekti į žmogaus karalystę? Nes aš norėčiau to kažko daugiau. Mane tai intriguoja. Man įspūdis, paaiškinti nemoku, kad mano horizontas stipriai išsiplėstų, jei aš gebėčiau turėti šitą žmogišką patirtį, kad mano bendrystės ryšys su tikrove taptų dar turtingesnis nei dabar. Ir jis naktį ateina pas... Koks jūsų vardas? Kaip sakė? Pas Valentiną ateina. Ir sako, Valentina, Valentina, kaip man patekti į žmogaus karalystę? Ir ką sako Valentina? Sako, iš tiesų sakau tau, kas gimė iš pukų yra pukai, kas gimė klinikose yra žmogus. Tu negali įeiti į žmogaus karalystę, jei negimsi dar vieną kartą. Tavyje yra žiurkėniški genai, o kad tu galėtum gimti, kas gimė iš pukų yra pukai, kas gimė iš žmogaus yra žmogus, kad tu galėtum gimti dar kartą, tu patirtum šitą žmogaus karalystę kaip tikrą dalyką. Bet Valentinai būtų iššūkis papasakoti tai žiurkėnui, nes žiurkėno žodynas pakankamai ribotas. Ir reikėtų tada sakyti, kaip žiurkėnui papasakot apie šituos dalykus, kas yra žmogaus karalystė. Pavyzdžiui, kas yra meilė, kas yra monogamija. Konceptas, kurio žiurkėno pasaulį nėra. Na, tai čia taip, kaip atrandi vieną riešutą ir taip jis tau patinka, kad tu palieki visus kitus riešutus ir nuo to laiko jokingai. Taip, ar tai pasako kažką, tai apie mano, gal kažkiek tai, bet atkreipkite dėmesį, ką Jėzus daro. Tai yra Dievo stenėjimas, stengiantis mums pasakyti kažką mūsų ribotą kalbą. Jėzus sako, kaip patraukti tų žmonių dėmesį? Arė senis dirva, rado perlą. Klausytojas klauso, perlai išskiria tam tikrą chemiją smegenyse, norisi klausytis toliau. Neveltai žiūri žmonės serialus, kur viskas gražiai apsirengia, ar ne, atrodo, ir taip toliau.
Ir tada, ir Jėzus jaut, gerai, tai dabar aš pasakysiu truputį apie Dievo karalystę, kaip įeiti tą Dievo karalystę. Pametė moteris skatiką, iškart moteris visos klausosi, bėda pamest skatiką, pamečiau 100 eurų, oi, kokia nelaimė, tu iš karto jauti, tu iš karto suklūsti. Ir Dievo bendravimas su mumis yra kažkoks tai toks, jis žaidžia su mumis tokių slėpinių, jis kalba žmogišką kalbą apie tikrovę, kuri tikra, bet mūsų žodyno jai pasakyti neužtenka ir kai mes mėginame mąstyti apie ją, mūsų mintis jaučiasi, kad jos graibo kažkokį orą. Nes mūsų 5 pojūčių patirtyje nėra tokio dalyko. Bet jei mes pabandom įsivaizduoti to žiurkėno situaciją, mes labiau suprantam mūsų pačių situaciją. Ir jeigu mes turėtumėm galę įtraukti tą gyvūnėlį į žmogišką emocijų spektrą ir jis taptų, viešpatie atleis dabar, bet pajokausiu, bet tam tikrą prasme žiurkėn žmogiu, ar ne, mažyčių pukuotų gyvūnėlių, kuriam yra prieinami kompiuteriniai žaidimai, žiedų valdovas, dirbtinis intelektas, Jane Austen ir Pride and Prejudice, ir romanai, ir kažkokios lenktynės, ir krepšinis, ir monogamija, ir meilė, ir anūkai, kurie graudina senelius, ir jų nebūtina suvalgyti, kad viskas baigtųsi gerai, tu gali juos mylėti, mylėti, ką reiškia mylėti, žiurkėno horizontas. Žiurkėnui tai būtų didelis šuolis evoliucijos procese, tai būtų nauja evoliucijos pakopa, tai būtų gyvūnėlis, kuris įgijo naujas jusles, patirti šitą tikrovę toj pačioj vietoj, tuo pačiu metu, bet patirti naujai. Ir Jėzus mums sako tą, Dievas yra dvasia. Ir visos senos kultūros žinojo, kad Dievas yra nepakeliamas, šiaip jau. Geriausias pavyzdys, jei prisimenat, Mozė, pagal senąjį pasakojimą, jisai eidavo bendrauti su Dievu ir daugybė tautų yra panašus pasakojimai. Ir Mozė labai greit suprato tą dalyką, ką aš čia sakiau, kad o jei Dievas prieš mus, bet Dievas gal už mus, bet jis mus pranoksta, o ką jeigu jis nepakeliamas? Aš esu kaip kažkoks mobilus telefonas, kuris negali be elektros energijos, bet vienintelė energija, kurią tu galėtum gauti, yra 220 konkrečiai nepridengtų būdų. Kas vyksta su prietaisu? Baigta. Jis negali pasisavinti to vienintelio dalyko, kurio dėka yra gyvas. Ką daryti? Ir Mozė kopė į kalną, bendrauti su Dievu. Ir ta Dievo šlovė yra toks kaip 220. Jis užsikrečia tą Dievo šlovę. Ir pats to nežinodamas jis, nes kas paliečia Dievą, tas turi bendrystės ryšiais. Tartum geležis, kuri paliečia ugnį. Ta ugnis patenka į tą geležį. Geležis tamsi, sunki, juoda, lėta pradeda švytėti, ji tampa karšta. Ir Mozė nusileidžia nuo kalno ir staiga žiūri kažkas ne taip, nes žmonės traukiasi į šalis, jo veidą švyti. Jis atsinešė Dievo šlovės įtaką. Ta Dievo šlovė jame apsigyveno kažkiek. Ir Mozė sako, bendraudamas su žmonėmis jis susidėdavo gobtuvą, kad būtų įmanoma kalbėtis. Tada jis eidavo bendrauti su Dievu, jis gobtuvą nusiimdavo. Turbūt Dievas susidėdavo savo gobtuvą ir tada būdavo kažkas tai tokio panašaus ir adekvataus. Ta Dievo šlovė yra nepakeliamas dalykas mums. Toks buvo Platonas filosofas ir jis gerai pastebėjo, sako, saulė šviesa yra geras dalykas, bet pelėdos akim kelia labai didelį skausmą. Tai kaip tas 220 gali tapti mano gyvenime, mano gyvastimi? Ir Jėzus kalba apie tai. Jėzus kalbėdamas su mokiniais sako, aš iš aukštybės, jūs iš pažemių. Mano gyvenime aš gyvenu ne vien savo gyvybę, bet Dievas yra manyje. Jis yra mano ištekliai, Tėvas yra manyje. Bet ką aš atnešiau? Kad taip kaip Tėvas manyje ir aš jame, taip aš su Tėvu galiu būti jumyse. Ir tada mirties slenkščio akivaizdoje tu turi ne vien tik savo menką gyvybinį išteklius, ne vien tik savo gyvybę. Tavyje yra didesnė gyvybė, kuri neša tave per mirties slenkstį į Dievo tipo tikrovę, į pilnesnį gyvenimą. Ir kai žvelgiam į kryžių, mes matom kažką tai tokio panašaus.
apie tuos dalykus kalbėti tiesioginė kalba yra labai sunku. Nes apskritai mes kalbam apie santykį ir net jeigu man reikėtų papasakoti apie savo žmonos sielą, širdį, man truktų žodžių, aš nežinočiau, kaip tą pasakyti. Todėl mes meilės ryšyje visada kalbam tokiais kažkokiais palyginimais, dovanojam aukso žiedus, gėlės, pradedam vienas kitą vadinti tokiais vardais, maždaug saulelė tu mano, menuliuk tu mano, zuikelį ar ne, ir žinom, kad tai kalbam nei su zuikiu, nei su saulė, bet yra mūsų žodžių neužtenka. Ir lygiai taip pat fizikos rytyje mes kalbam apie fizikinę tikrovę palyginimais. Pavyzdžiui, piešim tokias atomo schemas ir sakom, čia yra atomas. Bet atomas atrodo turbūt visai kitaip, nes niekas nėra matęs, kaip atrodo atomas. Vienintelis, ką turim dabar, atomo šešėlį, pavyko nufotografuoti su nežmoniškai stipriu elektroniniu. Ką tada mes turime tą brandulį ir tuos elektronus, tai yra tokia vaizduojamoji schema. Ir krikščionis, kai mėgindavo pasakyti, kodėl Jėzuje ta dieviška prigimtis, kaip ji veikia mus ir kodėl tai yra ypatinga, jie pieždavo tokias schemas, ką mes galėtumėm įsivaizduoti, norėdami tai suprasti. Pavyzdžiui, jie sakydavo, labai svarbu, kaip mes jaučiam šitą tikrovę. Ir jeigu mes šiek tiek esam nubudę, mes patiriam, kad mes labai stipriai susiję, kad nei vienas iš mūsų nesame tik tais pat su savim dėl savęs atskiras žmogelis. Kiekvieno iš mūsų geras darbas yra visų geras darbas. Kiekvieno iš mūsų blogas darbas yra visų blogas darbas. Mes kaip organizmas, kaip mistinis, toks neregimas kūnas, mes kaip vieni kitų nariai. Ir jeigu tai yra tiesa, tada mes taiga suprantam, kodėl mes savyje patiriam automatinę jėgą, kuri mūsų gyvenime nulemia šitiek daug dalykų, kurių mes šiaip nepasirinktumėm, mes jų nenorėtumėm, mes atsidurėm ten, kur mes neplanavom. Ar ne? Aišku, juokinga pagalvoti apie paprastą pavyzdį, mes sakom, tik vieną saldainį suvalgysiu ir daugiau ne. Ir paskui tu sėdi prie krūvos popieriukų, tau bloga, tu nesupranti, kas čia nutiko. Kažkokia automatika įsijungia ir aišku, tu gali paaiškinti, kokia čia chemija veikia, bet tu supranti, kiek mažai tu turi laisvos valios. Būti tikrų žmogum, kuris žino, ką jis daro. Vyras atsiduria kitos moters glėbyje ir jis neplanavo to, jis nežino, kodėl čia taip, ir jo gyvenimas sugriūva, šeimos gyvenimas sugriūva, jis nežinojo. Įsijungia automatika, kuri yra daug senesnė už tą žmogų, nes mes visi kylame iš tos pačios šaknies ir mes jaučiame, kad mūsų žmonijos toj šakny yra kažkoks tai kas. Čia mes kalbam apie nuodėmę. Ta žodis nuodėmė. Nudėti save šalin, nusidėti. Arba graikų kalboje, Naujasis Testamentas beveik visas parašytas graikiškai, ten yra toks žodis hamartija, jis reiškia nuodėmę. Nepataikyti į taikinį. Nesugebėti gyvenime pataikyti į meilės taikinį. Tu turi nuodėmę, mūsų šaknyje yra ta nuodėmės automatika, tada mes sakom, mes visi gimstame į pasaulį, girdėjo tokį su gimtaja nuodėmę, kas tai per dalykas, gimtoji, na tai įgimtas negebėjimas pataikyti į meilės taikinį, nepaisant visų pastangų, todėl kad mes susiję, todėl kad kai mes kalbam apie Aušvico koncentracijos stovyklą, mes kartais pasijaučiam taip neblogai, o kaip gerai, kad ne aš tai padariau, ar ne, bet Aušvico koncentracijos stovykla yra tavyje ir yra manyje, ji nėra kažkur šalia mūsų, tai yra mūsų organizmo bendra gyvenimo medžiaga, mes visi turim tą programą mūsų mistinėme kūne, žmonijoje, ir ta programa yra labai stipri. Ji panaši, apaštalas Paulius sako, į tokį vėžį, kuris, kai apima visą kūną, tame kūne nėra nei vienos lastelės, kuri būtų laisva nuo to vėžio, nuo to negebėjimo pataikyti į meilės taikinį. Yra pora labai stiprių pavyzdžių,
vienas, aš jį visada pasakoju, tikiuosi jūs nesat visi jo girdėję, viena tokia slaugė mirštančiųjų parašė 5 dalykai, kurių labiausiai gailisi mirštantys žmonės. Galvoju, praktiška, reikia paskaityti, nes mirti tikrai reikės. Ko yra pavojus gailėtis gyvenimo pabaigoje? Ir žmonės ten nesigaili, kad jie neturėjo daugiau pinigų, dar vieno darbo, kad jis taip ir negavo tos moters arba anos mašinos. Bet žmonėms dažniausiai gaila maždaug, kaip gaila, kad kai augo mano vaikai, aš negalėjau būti namuose. Dabar nieko negaliu pakeisti. Kaip gaila, kad aš nesugebėjau suvaldyti savo pavydo, rūstybės, įtūžio, įtarumo, godumo. Griuvo mano šeima. Ir aš nesuvaldžiau situacijos. Kaip gaila, kad aš buvau grubus su savo mama. Nieko negaliu pakeisti. Mačiau tėvą paskutinį kartą prieš operaciją, neišdrįsau jo apkabinti. Kaip gaila. Ir žmogus gyvena su ta našta. Bet kas čia yra šiurpiausia, kad žmogui, tiem žmonėm labiausiai gaila buvo tų dalykų, kurie nieko nekainuoja, jų nereikia kažkur toli ieškoti, jie tiek daug dėjo pastangų siekti kažkokių tikslų ir iš esmės jie sako, aš taip nepataikiau į gyvenimo tikslus. Visa, kas buvo svarbiausia, buvo šalia. Aš taip smarkiai pražiūrėjau, mane pranešė pro šalį, aš vis maniau rytoj. Ir kas yra rytoj? Rytoj yra nuogas plikas žmogus su visom savo kaukėm ir su sugriautų gyvenimu. Automatika labai labai stipri. Mumise veikia kažkokia nepataikymo į meilę programa. Apaštalas Paulius ją taip pat dar vadina, sako, tuščias buvimo būdas. Tai yra kaip tuščias sukimasis ratu. Kai tau atrodo, kad tu kažką darai, o ilgainiui tu pamatai, kad tai buvo tuščios pastangos. Tai, ko tu siekiai, tavęs nepamaitino, kitiem tai atnešė skausmą, tu susipainės, tu nepataikės, tu iš vis nežinai, kas tu ir kur tu judi. Galėtum įsivaizduoti tokią situaciją, tartum gyvenime, tu sėdi valtyje ir aplink labai labai daug vandens. Ir kartais mums atrodo, kad didžiausias džiaugsmas būtų būti laisvam, ar ne? Gali plaukti kur nori, kaip fainai. Ir sako, taip, tai yra vat vandenynas, gali judėti, į kurią tik nori pusę. O, koks aš laimingas žmogus, bet, nu, į kurią dabar? Koks skirtumas, kur plaukt? Jeigu nėra jokio kranto, jeigu kur be pažiūrėtum yra tik daugiau vandens, tu niekur nepatenki, nėra jokios krypties, nėra jokios prasmės judėti. Na ir kas, kad tu gerai jautiesi, kad tu nesirgi, kad tau neskauda stuburo, skrandžio, dar kažko, tai kad tu pagyvensi dar 10 metų daugiau, na ir ką. Bet tą akimirką, kai kažkas pasako, krantas yra ten. Tada nepaisant to, kad tu gali išgyventi skausmą, trūkumus, mirti iš bado, bet yra prasmė judėti kažkuria tai kryptimi. Ir Evangelijos sako, kad mes esam tokioj situacijoj, tą tuščio buvimo arba kabutėse mirties, tai yra mirties programa mūsų žmonijos kūne. Ir Dievas tapdama žmogumi, jis daro vieną ypatingą dalyką, jis tampa nauja šito kūno ląstele. Jeigu visos ląstelės apimtos mirties vėžio, nei viena iš jų negali viena kitai padėti, nes likimas yra bendras, bet Dievas tampa nauja ląstele, jis tampa žmogumi, jis įeina į žmonijos organizmą, jame nėra nepataikymo į meilės taikinį, jis atneša naują programą. Ir mes kažkaip intuityviai labai gerai jaučiame, kad tokia programa egzistuoja. Mes bandom atsakyti, kodėl Jėzus mirė ant kryžiaus. Aš nežinau, iš tikrųjų labai sunku, gali apsimest, kad žinai. Yra visokių paaiškinimų, bet tai yra Jėzus gyvas asmuo ir ne tik žmogiškas asmuo, dar ir dieviškas asmuo. Kaip tu gali tikėtis, kad tu perpranti asmens širdį, jeigu aš savo žmonos širdies negaliu perprasti? Bet mes galim daug paprasčiau paklausti. Pavyzdžiui, žmonės, kurie atidavė savo gyvybę už ką nors. Girdėjom apie tokį šventąjį Maksimilijonas Kolbė, koncentracijos stovykloj, kai reikėjo sušaudyti grupę kalinių ir Maksimilijonas Kolbė sako, tas šeimos tėvas, jis turi ten vaikus, žinai, imkit mane.
aš atiduodu savo gyvybę, geriau palikit jį gyvą, būkit geri. Nu, jeigu jum tinka, aš stoju jo vietoj. Gal čia būtų geras klausimas mums, kodėl Maksimilijonas Kolbė mirė už tą vyrą? Kaip čia atsakyti? Arba buvo toks žydas pedagogas, Korčiakas, kuris lydėjo vaikus į koncentracijos stovyklą, jis galėjo juos išvengti, bet jis lydėjo grupę vaikų, už kuriuos jis jautėsi atsakingas. Ir koncentracijos stovykloje, kai vedė tuos vaikus į dujų kamerą, o tai buvo žymus pedagogas, jis ėjo kartu su jais, vienas vokiečių kareivis jį pastebėjo, sako, palauk, ar tu nesi tas rašytojas? Taigi aš tavo knygas augdamas, vaikas būdamas skaitydavau tas tavo knygelės. Klausyk, eik, aš tavęs nemačiau, žinai, tu liksi gyvas. Ir tas žmogus atsigrėžė į tą sargą, sako, ko tu mane laikai? Aš žinau, ką aš darau, aš tam čia ir esu. Ir jis lydėjo tuos vaikus, iki pat pabaigos jis pasakojo jiems, kad jie ruošiasi į nuostabę kelionę, čia yra kažkokia išvyga, iškyla, ir jis žuvo toj dujų kameroj kartu su tais vaikais. Kodėl jis atidavė savo gyvybę už tuos vaikus? Girdėjom apie tokį Titaniką, ten buvo toks laivas, jis skendo ir buvo labai nedaug gelbėjimosi valčių. Aišku, tas valtis sodino moteris ir vaikus. Vyrai liko laive, buvo tokia Izidora, kuriai buvo pasiūlyta į tą valtį ir jis sako, bet mano vyras lieka laive. Kuo jūs mane laikot? Ne, ne. Aš myliu savo vyrą, mano vyras myli mane, mes visą gyvenimą buvom kartu. Išlyvo iš tos valties įliko Titanikė ir ji žuvo kartu su tuo vyru. Kodėl ji atidavė savo gyvybę? Kodėl žmonės tą daro? Ir mes jaučiam du dalykus, kai girdim tai. Vieną mes jaučiam, kad jei man tai pavyktų, mano gyvenimo tikslas būtų išpildytas. Nepaisant viso šiurpo, tu puikiai žinai, kad tą akimirką tie žmonės jautėsi gyviausi kūriniai visoji visatoj. Jų gyvybės levelis buvo toks, jie buvo tokie budrus ir tokie nubudę, kad neįmanoma to palyginti su jokia tavo ir mano būsena, kai mes tiesiog sėdim ir tiesiog kalbam apie tai. Ir ko gero, jie turėjo tokio lygio džiaugsmą, kurio kiekvienas galim pavydėti. Bet mums baisu daryti tą žingsnį. Ir tai suprantama, mūsų kūnas bijo mirti, jis bijo kentėti. Ir mes žinom dar vieną dalyką, kad jie mirė ne veltui. Ar jie mirė veltui? Kad kiekvieno iš mūsų tokio pobūdžio meilės auka, ji atneša naują programą į šitą kūną. Ir mes taip kalbam apie šitą. Šitas mylėjo visus taip. Ir jame Dievas mylėjo visus taip, kad jo mirtis įnešė naują programą į visą žmonijos organizmą. Jis yra priešprieša visiems Aušvicam, visiems plėšimam ir draskimam, nes jis kybojo ant kryžiaus ir kryžius buvo tokia bausmė, kuri skiriama patiems žemiausiam nusikaltėliam. Romos imperijos piliečius jiem kirsdavo galvą, prakilnesnė tokia mirtis. O kryžiuodavo vergus, sukilėlius, atmatas visokias. Ir jis ten buvo tarp dviejų nusikaltėlių. Nukryžiavimo tikslas buvo ne vien sukelt skausmą, žmogus lietai paskęsdavo savo skysčiuose, nes išnirdavo visi sanariai ir jis ilgainiui negalėdavo kvėpuodamas jau atsiremt ant tų vinių ir jo plaučius užpildydavo, jis skęsdavo. Bet tikslas nebuvo tas vien, tikslas buvo paniekint, išniekint, pasakyt, tu neegzistuoji, tavęs nėra, mes tave apspjaudėm, mes tave sudaužėm, mes tave sudraskėm ir mes tave pakabinom, prikalėm kaip mėsos gabalą ant to kryžius ir tu čia supūsi ir viskas. Ir tie žmonės kybodavo ten ir daugelis jų mirdavo su milžiniška neapykanta savo budeliam, keikdami tos budelius, kiek jie dar galėjo tą pasakyti. Bet mes žinom apie Jėzų, kad jis kybodamas ant kryžiaus matė savo kankintojus, ir jis buvo pilnas atjautos. Jis turėjo tokią skvarbę matymo jėgą. Mes skaitome, kad jam nereikėdavo, kad kas papasakotų apie žmogų. Jis iškart matydavo, kad žmoguje yra. Ir jis matė, kad laimingi žmonės nedaužo kito per galvą, kad laimingi žmonės nesityčia ir nedrasko kito į gabalus.
Ir jis buvo pilnas gailesčio, jis sakė, mano tėve, atleisk jiem, jie nežino, ką jie daro. Jis buvo visas dėl jų, jis buvo dėl tų budelių, jis buvo su jais. Jis visas laikė juos savyje, nes jau tada nauja programa įžengė į žmonijos kūną. Ir jei mums atrodo, kad Izidoros mirtis turi kažkokią prasme, Titaniko atveju, kaip labiau turi prasme šitokia mirtis, jei mes turim galimybę savo sielos laidą įjungti į šitą naują programą, kuri yra jame. Visiška laisvė, visiškas nubudęs, blaivus, pilnas atjautos ir gyvybės asmuo. Ir jis sako, jūs galite tapti tokiais. Ir prisikėlimo gale yra turėti Dievą savyje ir būti vienybėje su Dievu taip, kad jau ne vien žmogus veikia, bet Dievas pradeda veikti per žmogų. Mes nesakom, kad tikintis žmogus yra labai geras žmogus. Nu, negali taip sakyti, nes nežinom, koks jis buvo. Jei kažkas sakytų, valykis dantis, dantų pasta Colgate ir tavo dantis bus balti. Nesąmonė. Klausimas, apie kokius dantis kalbam. Ar ten iš vis dantis buvo, ar jie geltoni, ar tamsiai rudi, ar jie balti. Mes negalim kito žmogaus įvertinti visiškai. Bet mes žinom vieną dalyką, kad žmogus, kuris tapo atviras Dievui, kurį prikėlė Kristus kaip tą lavoną ir staiga tas žmogus pradeda kvėpuoti kažkuo daugiau nei vien tik tais pavalgyti, pasidauginti, apsiginti ir išlikti gyvam, kad toks žmogus kritiniu atveju ir kasdieną ir visose dalykuose jis turės naują duomenų paketą. Mes tą vadiname malda. Jis bus ant kelių turbūt, ar jis kažkaip sakys, Dieve, ką tu dabar manai? Dieve, aš kviečiu tave į šitą situaciją, ji man nepakeliama. Ir bus dovanotas vienas žingsnis toliau, ten, kur galbūt to vieno žingsnio ir reikėjo. Gal bus dovanota dovana suskaičiuoti iki 10 prieš kalbant, ten, kur tik tai to ir trūko, kad meilės ryšys išliktų, kad kažkokie įsipareigojimai išliktų, kad šeima nesugriūtų, kad vaikai prisimintų tėtį ir mamą su džiaugsmo, nesuskausmo ir taip toliau ir panašiai. Tai šita šlovė, kuri yra nepakeliama mums, per Jėzų Kristų ateina mums pakeliamų pavidalų. Ir mes tą jau tuoj baigsiu tą kalbėjimą, nes labai nekantrauju jūs paraginti tiesiog padaryti eksperimentą su Dievu ir savo įrenginį atverti tam 220 per šitą srovės adapterį, srovės keitiklį, nes jis yra žmogus, tartum ledas, tartum ta geležis tamsi, ar ne, ir jis kartu yra Dievas, kaip ugnis, du nesuderinami dalykai, bet jame tie du tampa viena, ta Dievo ugnis ir tas ledas. Mes kalbam apie komunijo ryšį, bendrystė, komunijo. Mes priimam komuniją, pavyzdžiui, mišiuose. Ateiname ir ką ten mes gaunam? Mes gaunam paketą šitos kitokios rūšies būties. Ne vien kūrinyje, ne vien duona, ne vien atomai, ne vien materija, bet Dievo gyvastis apsigyvenusi šitos kūrinijos dalyke. Kaip USB jungtis, jungia. Ir unzip, išarchivuoti, tavyje pasėjamas dangaus grūdas, sėkla, galima sakyti, kuris gali išaukti į kažką tai gero, jeigu paruoši dirvą, jeigu duosi vietos, jeigu skirsi laiko, jeigu atversi šviesai, tai gali virsti naujus duomenis. Ir tada bus mažiau kalbų, o daugiau darbų, kaip sako, ar ne? Tai raginu tiesiog, prisimenat, nuo ko pradėjom kalbėti. Dieve, gelbėk, Dieve, gelbėk, Dieve, gelbėk. Žmogus, kuris supranta, koks yra ribotas, mažas, koks yra žiurkėnas ir kviečia didesnę tikrovę, Dievą, kaip tėvą, kaip nieko nesuprasdamas, bet kaip tai, kas yra geriausia mano gyvenime. Ir tu jo šaukiesi. Ir tada nutinka tas naujo gyvenimo stebuklas. Ir ką aš galiu apie tai daugiau papasakoti, nes kiekvienas iš mūsų jį patiriam kitu būdu. Ir tada turim savo istoriją, savo būdą. Dievas turi raktą į tavo gyvenimo spyną, kuri yra vienetinė, nėra nei vienos kitos tokios. Milijonai metų istorijos atnešė tave čia, tokį, koks tu esi. Mes nespiečius, mes neskrusdėlynas,
mes esam šiek tiek pradėję ryškėti veidai, skirtingi veidai. Ir Dievas turi su kiekvienu iš mūsų individualią, asmeninę kalbą, kaip gera mama ir geras tėtis su kiekvienu iš vaikų. Žino, kurį reikia paguost, kurį priglaust, kurį reikia paskatint, kurį reikia pamaitint, kurį reikia išsiųsti iš namų, nes jau laikas, kurį reikia priimti į namus, nes jau laikas. Tai tiesiog viešpatie Jėzau Kristau, dabar čia, kur mes esame, mes taip dėkojame už tą stebuklą, naujo gyvenimo stebuklą, už tą gimimą iš naujo, už gimimą ne klinikose ir ne iš kūno kraujo, bet taip pat viešpatie iš tavo dangiškojoje klinikoje, viešpatie, tavo glėbyje. Ačiū tau, Tėve, už kiekvieną akimirką, kurią galime prisiminti, jog tu esi, prisiminti, jog mes nesam šitoj visatoj išmesti kaip klajojančios dalelės, be namų, be vietos, be šaknų, viešpatie. Ačiū, kad įėjai į mūsų žmonijos organizmą, į mūsų kūrinijos kūną. Ačiū, kad įnešiai naują programą. Jėzau Kristau, tiek mažai ją suprantam, bet labai norim atvert savo būti, savo širdį, savo sielą tau, savo kūnus. Įeik į mus savo dvasia ir duok tą papildomą vieną žingsnį. Ten, kur aš esu, gal šiandien man gerai, bet rytoj aš būsiu visiški griuvėsiai, Jėzau. Maitink mane savo dvasia, savo žodžiu, savo gyvybę. Už kiekvieną brolį ir už kiekvieną seserį čia. Taip pat, Jėzau Kristau, ten, kur jie yra, kodėl čia jie atėjo, tu vienintelis žinai tas priežastis. Ir žinai, visa šaknis nuo pat, nuo tūkstančių kartų atgal. Ir ta istorija, Jėzau, nebuvo nei vienos akimirkos joje, kuri tau neprieinama, nei vienos nuodėmės, kuri uždarytų tau kelią, nes tu esi toks galingas, toks mylintis. Tėve, atiduodami tavo rankas savo gyvenimą, ačiū tau, kad esi kaip geriausia mama, kaip geriausias tėtis. Ir palaimink mūsų šią akimirką ir mūsų rydieną. Ir to mums ir užtenka, viešpatie. Dar vienos dienos su tavim, dar vienos dienos, dar vienos valandos su tavimi. Ir visa kita yra tavyje ir tavo rankose. Garbė tau ir šlovėje.